Dar man norėčiau susižinoti vieną tokią idėją. Atėjau. Kaip čia pasakęs, kaip eitų prekiauti su, sakykime, tais pačiais bičių produktais, ekologiškais produktais Anglijoje? Kokios galimybės yra? Manau, kad didžiulės, didžiulės, žinok, didžiulės galimybės ir iš karto man, aišku, ateina atsakymai paprasti. Tai reiškia, tu turi susisiekti su visom lietuviškom parduotuvėm, kurios yra Anglijoje, tai yra būtų pirmas kelias, iki tau išeiti pačiam atidaryti. Nes tai yra lengviausias kelias, nes tave pažįsta, tai tu gali tai daryti. Aišku, jie patys perka iš kažko, bet galbūt jie net neturi. Nu, aš medaus fanas realiai. Aš be medaus tai nežinau, kaip čia išgyventi reikėtų, nes aš žinau, kad tai labai sveika ir gerai ir man patinka, aš cukraus nenaudoju. Ir net jeigu kavą geriu, tai irgi medų dedu. Nes nu, man visai normaliai. Tai vat. Todėl susisiekti, ten yra visokios lietuvius, ten Lituanika, ten koks nors dar, ten, žinai, ten visokios ten barbarytės, Lietuva, maža Lietuva. Tai yra daug kur, bet Anglija yra lengva. Į Angliją važinėja mikriukai ir foristai, kuriem tu gali dėti medų, pradžiai ten 20, tu papusi ar kažką, jie ten veža, ten, bet tu muitų be nieko praveža 100 metų, žinai. Ir tu nu, uždirbsi tas pinigus. Po to, aišku, kai tu norėsi jau kažką, tai ten jau kur įmonė, kažką ir galbūt padarai ten, nes matai, Londonas didžiulis, aišku, tik Londone pradėk, gali kur nori, ten Peterborough dar kažkur, aišku, turi tikriausiai tą medų, bet sakau, paprasčiausiai susisiek su juom ir parašyk normalų gražų laišką. Nepasakos, koks tu fainas, bet papasakos, koks tavo geras produktas, kodėl jis geresnis už kitus. Išanalizuok, aš manau, turėtų turėti ir internetės parduotuvės, tos parduotuvės. Jeigu ne, sės, nupirk bilietą, nuskristi į Londoną, susiras, pavaikščiai, pažiūrėk, pakomunikuok. Man senais laikais, kai aš prieš 15 metų Angliją važinėjau, tai mes veždavom cigaretės ir eidavom į parduotuvę ir pardavinėdavom. Nu, lietuviškas biznis, ne, žinote, prisikiši į tašę, galvo meldėsi, kad nepatikrintų, nu, patikrinant, neuždirbai, nu, tokia nesąmonė. Na, aš kada nerūkau, tai man labai lengva, aišku, aš tipo vežu savo, bet aš nerūkau, kas kiti veža, pusę surūko pakeliu, ten jėkingas savo biznis. Nu, bet važiuoji, tai buvo toks, kada čia buvo pigi, dabar tai tas skirtumas kainas, cigarečių, manau, kad, nu, iš tikrųjų nežinau. Bet anksčiau buvo labai pigų dalytas buvo, tai ten buvo prieš 15 metų, tai ten tu nuveži trigubai ten gauni, tai tu nuėdavai tas pačias lietuviškas parduotuvės, laba diena, oi, mes neperkam, teik čia, ten, ne, paprekystaliu, tau svarais davė, oi, gerai, man, nu, tai va čia, principė toks pat, tikras verslininkas ką daro, įsideda 5 bačkas medaus, skrenda į Londoną, sako, laba diena, va medus. Na, nu ir aišku, tu nepasidodysi, kai jo, kvieskit vadovą, aš čia noriu, parduosiu, pas jūs brangu, pas mus geriau paragaukit, dovanoju, ten va, vizitka, lipdukas. Nu, va, tai viskas vyksta. Ne civilizuotai. Civilizuotai tai yra laiškas, verslo prisiūlymas, aš ten pristatysiu, mėginėliai mažus, jo, pervežė per parduotuvės, ten, nu, visokių dalykų yra. Prarandi, todėl, bet pradėk pats lengviausias kelias, žinai, mano pozicija, pats lengviausias, parašyti. Paskaminti, susisiekti, sužinoti, kas jų atstovai, iš ko jie perka, tiesiog paguglinti, viskas Google rasi, tikrai. Tikrai, parduotuvių yra tikrai nemažai. Taip pat yra restoranai lietuviški, be abejo, ten kainos nebūs tau patogios, tai yra daug geriau, aišku, dirbti su kažkom kitur, bet ten reikės rautų, tai reikės kontraktų, tai reikės OABO, ten reikės jau daug garantijų. Su lietuviškom parduotuvėm, nu tai žinai, todėl parašyk išsamei. Aš norėčiau bendradarbiauti su jūsų parduotuvė. Aš esu užsiimu ekologišką bitininkystę ir taip pat gaminu žvakės. Mano pajėgumai ten mėnesį ar metus, nežinau, kaip jūs ten skaičiuojate, ten tarkim 100 litrų medaus. Medaus kaina, tarkim, pas mus, aš galėčiau jums, tam, nežinau, pristatyti, parduoti, tai yra priklauso nuo to, ar jūs pirksite pas mane Lietuvoje, ar jūs pirksite, kai aš jūs pristatysiu. Nes, nu, manau, kad ten, žinok, 95% veža viską nelegaliai. Tai lietuviai, žinai, ten su mikriukas įsikrauna ir viskas fik ten, kas moka kokius mokesčius. Na, aišku, tai yra dar ir Europos Sąjunga tokia, pas ten nelabai yra tų mokesčių realiai. Čia netoks apgavinėjimas, gal čia irgi atsiprašau, bet, nu, bet galbūt yra, bet jie ten, aišku, įsikrauna ir veža. Nu, žinai, nu taip daro. Iš tikrųjų, tai yra normalu, man tai šis, tai mokesčių briedas kažkoks. Sugalvoktų man sienas kažkas, tai dar kažkas, nu, tiek to. Tai vat, ir tu, kol dar neužsidarė sienos, tu gali išsukti tą temą. Nes, nu, 19 metais gali būti, kad mums vizų reikės į Angliją įskristi, suprantat? Tai bus daug sunkiau. Pasidarys PVM-as, pasidarys muitas, tai dabar tu gali įsivažiuoti. Žinai, tik svarbiausia paskui netap kontrabandistų, kokį supranti, medaus kontrabandistą pagavo. Ir jis dabar jau negyvens savo saldaus gyvenimą. Tai va, todėl
Čia paprastas veikla. Tu kaip pats gamini, ir jeigu tu pardavinėsi, nu bent per vieną tarpininką parduotuvę, pas tave turėtų būti didžiausia marža, tai yra didžiausios uždarbis. Tau tik reikės apyvartos. Nes tu iškart pats gamini, jeigu tu pats gamini, tai yra didžiausia. Jeigu tu nesugebi uždirbti parduodamas parduotuvę, tai kažkas ne taip su tavo gamyba, su tavo tuos visais, nu ką tu darai, kažkas ne taip. Pranti. Tai reiškia pas tave, iš esmės pas tave, mano viskas taip, tik tai pas tave maža apyvarta. Jeigu tu parduotum 2 tonas į metu, į mėnesį, manau, tu pakankam užsidirbtum, jo? Jo. Bet tu kiek gali pagaminti į mėnesį? Nu, į metus paimk ten visi padalykai. Į metus bendrais visas ūkis, nu, apie 2-3 tonas medaus būna. Nu tai va, tai reiškia 200 kg ar litrų, nežinau kaip skaičiuoja, į mėnesį. Nu tai reiškia, rašai, mano pajėgumai yra 200 litrų į mėnesį. Ir visada buvau gudras, ne, taip, nenusius tokį ir tipo lauk, kad jie supras. Ne, o kokie pas jūs pajėgumai parduotuvės, kokias jūs galite parduoti, koks medus populiariausias, su koriu, be koriu, nors tai nelabai gaudosi, žinai, koks fasavimas, tai ir užduok iš karto vienam laiške. Taigi mano telefonas, mano pašas, aš laukiu iš jūsų komunikatą. Aš esu tik PS, aš esu tikras, kad mes susikomunikuosim, nes aš jaunas, pradedantis verslininkas, lankstus, norintis dirbti ir užsidirbti. Nu, man selė ištysiu, kai man tai parašytų. Aš aišku, stemčiu iš karto, nu, duodu eurą. O, žinai, aš, nu, man patinka, žinai, ką nors, taip, nu, pakankinti, žinai, visada, žinai, bet draugiškai, žinai. Tai va, tai tiesiog va tokį laišką gražų parašyk, išsiūsk, į kiek grasi, vokišką, prancūziškas, ten ispaniškas, Ispanijoje labai daug, angliškas, nu, angliai kaip brangiausias skaitosi, ne, turbūt, Skandinavija, nu, kur rasi, bendruomenės kažkur dar, bet nerašyk taip, kai ten rašė, prekiauju, medum, paskaminkit, kas čia reiškia, hus, nenori aš ten skaminti tau, ką tu žinai, ten nuvažiuosi inkstus išpjaus parduos, suprantat, nu, neaišku, ką daryti, turi būti konkrečiai, jeigu puslapį nėra, minusas tau, pranti. Aišku, nu, ūkininkai tokie, jam ten puslapį nereikia, supranti, bet principas toks čia gal ir nėra, bet, nu, čia yra pliusas, bet ne toks didelis kaip, pavyzdžiui, linui. Jam labai didelis minusas, jeigu jis puslapio neturi. Didžiulis minusas. To, kad ten turi būti vaizdžiai žmogus, pas tave tai skonis, tai kaip tu skonis, puslapio, ką tu medą nufotkinsi, žinai. Tau nėra toks pliusas, o jam pliusas didžiulis. Ten išarti, ten kažką fotosesiją padaryti visokių dalykų. Žinai, nu, ten ir taip toliau. Todėl tai yra, nu, yra kur labai svarbu, o kur, pažiūrėjau, mes be puslapio iš vis nieko nepadarytume, jo? Nu, nekaip. Na, neįmanoma nieko, be interneto. O tu gali be interneto prekiauti. Tu gali užsikrauti, nuvažiuoti, atiduoti ir be interneto. Nu, akmens amžiai, taip, žinai, gyveni, supranti. Tai va, Tomai, tai turiu paruoš pasiūlymą. Paruoš pasiūlymą, vat, verslo grupė sukurs, paruoš pasiūlymą ir mes kaip grupsą. Kažkas gal to patars, nes yra vyresnių už tave, turinčių daugiau patirties. Gal ir aš užmėsiu akį. Ok? Nu, kaip tu siūlai taip. Supranti, jo, kainą išsianalizuok. Išsianalizuok kainą, ką rasi. Nu, žinai, ten gal rasi kažką. Jeigu turi kokių ten draugų, giminių, ten kokių nors, kurie ten mokinasi, su tėvais išvažiavo, sakyk, paprašyk, sakyk, nueikit, pažiūrėkit, kiek medus kainuoja, nu, fotkinkit. Nu, pagauni mintį, nu. Jo, pagauni. Nu, tai tiesiog sprendimas visada yra. Ką nors tokio padaryk, žinai, nu, visokio dalyko, pasukit tą parduotuvę. Labą dieną, ar turit medaus, norit važiuoti iš ten Manchesterio, nupirkt medaus, ar turit? Sakys, turim, o kiek? Nežinau, eik pažiūrėk. Supranti? O jeigu nupirsiu 10, ar kada atveši, to kada užveši, tu esi simple. Viską gali čia per 2 valandas įsiaiškinčiau, atsisėčiau šone, viską įsiaiškinu, padarytum ir jau kitą mėnesį veštum, parduotum ten 10 kilų. Neaišku, ir užsidirbtum, nes kelionės, skrydis, jo, ten pusė ištirptų, pusė išbėgtų, žinai, kaip verslai tokių niansų būna, force majora, žinai, kitą pametę, nešiau pavogė, nutruko, nu, bet nuo ką darysi, reikia susitaikyti su tom. Paskui ten atidavė, ateini po mėnesio parduotuvę bankratavo. Nu, va to tokie niansai, tu paskui mokinėsi apskaičiuoti. O kas bus, jeigu tai, o kas bus, jeigu tai, pas mus kaip paskaičiuoji. Ne, nieko nebus. Kaip nebus? O kiek bankratuoja įmonė vien dėl to, kad karšiai, pavyzdžiui, būna ir veža į sugestą. O man buvo vat, viena mokinė, 10 fūrų mėsos važiavo, 10 fūrų. Ir visuose rado kažkokią tai nesąmonę ten. O ta nesąmonė, tai ten iš tikrųjų... nu, ten buvo konkurencinis dalykas, pasamdė, sumokėjo pinigus, jo, bet principas, vadok, 10, viskas. Jis sako, viskas, man tos įmonės nereikia. Viskas. Tik viena, vat, klaida.
Nu, ten rado kažką trichalidrozę, ten, nu, tipo ten jie tie visi, jo, bet tai reiškia, kad kirminai, o ten, nu, ten jie visuose, visoje mėsoje būna, supraskite, jeigu ką, kad ką jūs valgot, kai būtų gerai perėti, ne, bet tos mėsos. Visoje mėsoje yra vat ta, nes jinai negyva mėsa, nu, čia tikiuos neapsivėmsit niekas. Tai jinai visa negyva, jinai yra, bet tiesiog ten naudoja tos cheminius visokius dalykus ir jie, nu, tipo, jie kaip ir negyvi. Ir ten būna jų kažkokia koncentracija, ten kažkokų, tai ten nežinau, kas ten per vabaliukai, nežinau. Jų koncentracija didės ir viskas tai pavinga žmogui. O jinai, kai jūs įminėjame, ilgai, jis sako, čia nėjokių problemų. Ten praeina ta techninė ten kažkur, taip ir šaldiklių, šaldo, ten kažkaip apdirbo, ten ir viskas ok, bet, nu, bet vis tiek tas ok, ok, ne ok, 10 fūrų viskas pastatė, viskas, viso. Vienas išmest, reikia mokėti jam, viskas, nieko nereikia. Mašinas arestavo, taip toliau. Nu, čia aišku, Baltarusija buvo. Lukašenko, žinot, ten biškai kitokia sistema, ten karalius sėdi. Kaip pasakė, taip ir bus, todėl ten irgi pavojingai, atsargiai labai reikia. Labai, žinau, daug žmonių, kas yra lietuvių, kas sėdi, mašino, pažiūrėjau, užsiminėjo. O tiesiog šiaip, gerai sekėsi, sėdi 3 metus. Tai vat, jeigu ką. Kažkam, geriau čia važiuoja pirkti, ten nevažiuokit pardavinėti. Nors, aišku, kainos brangesnės, atrodo uždarbės, bet žinot, nu, visokių dalykų būna. Gerai, Tomai, pagavai mintį, jo, daug ne. Jo, viskas, Andriu,